kaip ir visus turbūt bunkerius, daugumą bunkerių išduodavo kiti žmonės ir taip jų būtent sovietai lengvai nerasdavo. Jie buvo tikrai labai gerai maskuojami, jie buvo ne tik miškuose, būdavo sodybose, kažkur tai po pečium, tvartuose, šuliniuose, net prie upelio apačioj kažkur tai skardžiuose. Šitas būtent atvejis buvo ant kalvos. Toks geras turbūt pasirinkimas, kada kažkokia matoma galbūt apylinkė labiau. Amžininkai pasakoja, kad čia partizanai slėpėsi apie keletą metų. Vieno kažkokio prašalaičio užklydėlio dėka galėjo tą bunkerį kas nors surast, kam nereikia. Prasivežti iš bunkerio praktiškai be šansų. Kardo rinktinės vienas iš vadų, Kazimieras Kontrimas Montek, tą ir sakydavo, bunkeris yra kaip grabas. Ta prasme, jau yra lemtis, jeigu tu esi jame ir tave apsumpa. Ir aišku, tas pats apsupimas įvyksta ir partizanai vis dėlto prasiveržė pro tą apsuptį, atsišaudydami, jų buvo čia šešiese. Bet kiek toliau vis tiek priešo kareivių buvo daugiau, apie 70, ir vis tiek jie 5 žūva. Būtent, o vienas Bronius Salys Žilvitis prasiveržė pro tą apsuptį ir toliau tęsė būtent tą kovą iki pat, aišku, jau to organizuotų pasipriešinimo pabaigos realiai. Girdžiu jūsų klegėsį ir juoką. Tik mano skambaus juoko ir mokytojo žodžio jūs, mėlieji, neišgirsit, nes 1949 metų šaltą ir ankstų vasario rytą, žiauriai mirščiai pastojus gyvenimo, kurį labai mylėjau kelią, iškeliavau amžinybėn. Palangos kuopa buvo viena šviesiausių kuopų kardo rinktinės istorijoje, nes labai daug gimnazistų tiek iš Kretingos, tiek iš Palangos, tiek iš Šventosios progimnazijos būtent. Čia vis tiek slėpėsi tokie gabūs partizanai, rinktinės kūrėjai kaip Alfonsas Knystautas, Stasys Lisauskas, jie kovoje buvo praleidę jau 4 metus, tai jie patyrė vilkai ir gerbiami būtent vietos bendruomenės. Tiesiog legendos. Knystautas yra Darbėnų gimnazijos mokytojas, nes dažnai tais laikais žmonės buvo baigę kelias klases. Sunku įsivaizduoti dabar, ką patyrė tie žmonės, nes dauguma jų žuvo. Tai mes turim tik tais likučius tos istorijos, tų bunkerių duobių, kurios kartais yra nebylios, kurios mums sunkiai suvokiamos, ką tenais tie žmonės patyrė gyvendami. Ne savaitę, ne porą mėnesių, bet ištisus metus. Ta istorija mane įkvėpė šiandienos darbams, kur tą Lietuvą gražesnę, padėti viens kitam, nesibart dėl kažkokių tai smulkmenų. Kur tą Lietuvą tokią gražią, kaip ir mūsų partizanai norėjo, kad kurt, pasidžiaugti kariuomenę, mes turim dabar kariuomenę stiprią. Įvertinti, ką turi šiandien. Kad yra šeima, kad tavo šeima nėra kažkur tai Sibire, dabar taikus dangus čia Lietuvoje. O jeigu tie barbarai ateis dar kartą, čia bus pasipriešinimas, dar kartą pasikartos tas pokaris. Prašau tik vieno, neišduokite tų idealų, dėl kurių mes žuvome, branginkite laisvę, visada rinkitės, kad ir sunku, bet teisingą gyvenimo kelią. Tėvynės istorija, kurią mes parašėme savo gyvenimais, šiandien skaitote jūs. O tą tėvynės istoriją, kurią skaitys ateities kartų, šiandien savo gyvenimais rašote jūs visi.